Dabar galvoju, kiek aš jau čionais. Aš droną nusipirkau savo pirmąjį DJI Mavic Air 1 2018 metais gegužės pabaigoj. Nu tai jo, nuo 2018 birželio pradžios aš jau pradėjau skraidyti su dronu. Tai kiek jau 2,5 metų, kiek aš turiu droną. Maždaug ir tiek pat turiu iš mano telefono. Tai žinokit, šitas kadras aplink miestą pro Santa Karvėlą apsisukant, turbūt per tuos 2,5 metų buvo pats sklandžiausias kadras, kokį tik pavyko padaryti su dronu. Fainai. Retai tai pavyksta, bet šitas toksai žiauriai smooth, gražus. Ir dar ties sraigtasparniai čia mes kažkokias pratybas daro, skraido. Tai irgi tokio kadro, kad su sraigtasparniu. Kad sraigtasparniu pagauti dronę irgi niekad nėra tekę. Tai čia tik šiai va toks nukrypimas. Norėjau truputį iš namų ištrūkti. Papūst galvą, šiandien geras oras. Ryte jau pridaviau aprangą, jau viskas. Logotipai bus padaryti, manau, kitos savaitės pradžioje. Vienu darbeliu mažiau. Taip žiūri Nemuną ir žinokit, vis pasilgsta Dunojaus, vis pasilgsta to keliavimo upe. Tai manau ateityje tikrai bandysiu perplaukti su baidare taip pat ir Misūrio upe Amerikoje. Koks ir buvo pradinis planas prieš Dunojų, bet Amerika užsidarė. Tiesą sakant, Šiaurės Amerika, nežinau dabar kokia situacija, kokia yra su COVID-u, kokias ten taisyklės, ar įsileidžia turistus, ar neįsileidžia. Bet manau, kelių metų bėgėje tikrai susiplanuosiu, susidėliosiu kelionę, kad galėčiau Misūrį perplaukti, kas bus apie 4000 km. O kas žino, gal dar ir prisidėsiu Misisipė. Ir jeigu prisidėsiu Misisipę, tai bus dar daugiau kilometrų. Bus ženkliai daugiau kilometrų, manau, ten bus galima skaičiuoti ir 5 ir gal net link 6000. Žinoma, yra niuansų, ten iki Meksikos įlankos yra reikalų paplaukti. Yra ten arčiau Meksikos įlankos ir krokodilų. Žodžiu, įdomu. Bet Misūrį tikrai nepaleidžiu iš galvos, nes vanduo man yra artima. Kažkokia ramybė. Nu, čia tai nėra ramybės. Automobiliai važinėjo už nugaros. Ir iš kitos pusės Amerikos kraštas irgi. Visiems įdomu. Man irgi įdomu. Naujos kultūros. Naujų žmonių požiūriai. Tai įtariu, kad kelionė irgi būtų spalvota. Gal ne tokia spalvota kaip Čilė, bet matysim. Viskas ateityje. Geras oras, minus vienas, minus du. Net rankos nelabai šalo. O, ir sekioja. Na, žinok, kad batono neturi, sorry. O dar prieš 3 minutės šnipštėjai manęs. Argi taip gražu. O, kokia pochotkė. Nu, ko čia šnipšti? Turiu tik metinukų, tai nelabai jums tiks. Jo, tai dar žirnėjusi būsta Čiliai. Šiaip yra labai gražių ir tokių smagių variantų, kur apsistoji ten aukštai, prie kalnų arčiau, pas kokį ūkininkėlį, kambariukį. Viskas to fainai ir ten būna ir savo sodus turi, ir gyvulių turi. Na toks nebrangus, paprastas gyvenimas, bet net ir interneto. O truputį bijau rizikuoti imti būstą tą karantinavimą įsigą interneto, nes niekad nežinai, ar man ten pavyks viskas sutvarkyti tą interneto pačiam oro uoste.
ir ar pats bus, kad ir susitvarkysiu ir turėsiu savo SIM kortelę su internetu, dar klausimas, ar jisai trauks tuose kalnuose. Ir būti kalnuose be interneto ir tą visą karantiną 7 dienas neturėt galimybę su jumis pasidalinti vaizdais viską, tai būtų liūdna. Tai visgi per Airbnb žiūriu būstus, kur turėtų internetą. Dar neišsirinkau, bet manau, šiandien vakare arba rytoj jau išsirinksiu. Tie metai laiko beveik kaip senamestis primiręs. Apskritai, kaip pasaulis visas pristojas. Žiauru. Nu, rimtai, jau tai metai. Aš kaip nesitikė. Liūdėsėlis. Gerai koja pramankštinti. Pasivaikščiant. Tai va, kas dar nematė, išėjo naujas podcastas. Jo, tu prasme, man net nereikėjo niekad, aš universą 17 metais pabaigiau ir visą universą dar pabaigiau su mygtukiniu telefonu. Man niekad, nors dar seniūnų buvau, žinai, nors tipo atrodo informaciją turi dalintis. Bent BlackBerry, žinai, bent BlackBerry. Ne, ir tai, ne, tu prasme, man niekad nebuvo poreikio iš manėm, o paskui nusipirkau droną. Išmanaus reikia, žinai, kaip aš skraidysiu. Vien dėl to. Vien dėl to, ar nusipirkau išmanų. Su Deiviu pašnekėjom apie reikalus ir taip pat pašnekėjom, kokią pasaulėžiūrą pakeičia pačios kelionės. Tai va, pasakau apie vandenį, kaip Afrikoje tu jį tausoji, saugai, o Lietuvoje grįžti vėl pamatai, kaip čia mes europinis mąstymas visiškai yra kitoks. Nors va, pats tik gulėjau vonioj, kad koja atleistų, bet atleidinėjai. Jau mėlynė mažėja, tinimas mažėja, tai tas gerai. Bet vėlgi, kaip pagalvoju, vėl kaip Afrikai būdavo, kiekvieną lašiuką taupydavai. Nu žodžiu, tai apie šitą dalyką biškį daugiau ir podcast'e pašnekėjom. Tai va, kas nori, kam įdomu, tai pridėsiu video. Aš vis pamirštu šitą dalyką, bet pasistengsiu pridėti video prašymę ir taip pat komentaruose nuorodą į podcast'ą. Deividas sakė, nori stengtis gyventi iš YouTube'o ir pramušti stipriau YouTube'o ir dažniau daryti podcastus, tai va, prisidėkit prie jo, prie jo prisidėti tai labai paprasta, tiesiog reikia paspausti mygtuką prenumeruoti. Auditorija didesnė, sklaida didesnė ir jam algoritmai geresni. Ir taip pat AdSense'as irgi geresnis. Gal kad nors ir aš pradėsiu daryti podcastus, tai pagalvojau, bet kada nors ir gal su kažkokia specifinė tematika. Nežinau. Nes iš mano perspektyvos podcastas yra labai lengvas video formatas. Tau, ką reikia padaryti, apie pašnekovą pasidomėti. Nu ir viskas. Ir paskui pokalbis natūraliai vystosi. Tai aš gal nepervertinu podcasto tokio kaip rimto turinio. Žinoma, labai daug žmonių žiūri, daug kam įdomu. Bet tuo pačiu iš kitos pusės labai daug kas ir daro podcastus. Ir tada tu tampi toksai podcasteris tarp podcasterių. Ir iškilti, kažkaip pramušti savo podcastą yra dar labiau sunku. Tai va, čia tokie niuansai, manau, su kuriais susidūrė Deividas. Aš su tuo niekad nesusidūręs, nes vienintelį, kurį dariau pokalbį, tai su Velofanu tokį ilgesnį. Tai gavosi 1.5 valandos video, tai irgi pridėsiu čia ir video pabaigoje pamatysite tą vaizdą, linką. Jo, tai daugiau nesu niekad praktikavęs podcastų. Ar siaučiu, iš manęs būtų šūdinas vedėjas. Ant lentos dar turiu darbų, kuriuos turiu padaryti ir jie tikrai net neįsivaizduoju, kaip įdomiai pateikti jums, todėl negalėsiu sufilmuotų darbų. O šiaip šiandien mano tėčio gimtadienis, 48 tėvukui, tai vakare biškį susėsim visi prie stalo ir pakelsim kas sulčių, kas nesulčių taurės. Tai dar iki to laiko noriu pasidaryti savo darbus. Būsto dar neįsirinkau, kaip ir minėjau. Kas
Ai, COVID-as, dėl COVID-o aš nekėjau šiandien, tai turėčiau šiandien vakare arba rytoj jau seaiškinti, kada darysis COVID testą. Ir kol kas tokie niansai dėl kelionės, daugiau visas kitas dalykas kaip ir aiškus. Tai žodžiu, jau gyvenu su tą mintim, kad jau skrendu. Nu, bet dar pakentėkit, 13 dienų liko. Tai ačiū, kad dar kartą prenumeruojat, ačiū, kad dalinotės, nepamirškit pažiūrėti ir Davido, mūsų podcast'o, paprenumeruoti jo. Ir susimatysime rytoj, bičiuliai. Čiau!